concreci. Thank you.
Kanskje du der kjørte noe sveil? Jeg kan bare begynne å være og følge navnet vår og ta meg ut her. Akkurat Чува капюшком по ужейном, добър ты же отжу не илипс. Не спя си, илипс. Карту липа вис. Я, четыре. Здесь, здесь. Thank you.
strokovne šmal. Toli vidi, nelaikyk šoniniam kišeniai niekada telefono priešyčia laikyk, žinai. Nes čia greičiau susiduš. Ačiū žirgi, nelaukti gyvus.
Нека ли нахи вгръжа да върне. Tu malūnsparnių skraido ir šaudo, žinai, kad šitų avalančių nebūtų. Leidžiamės. Be sustojimo. Varom į tą pusę? Galim, nu. Jeigu norit, varom, nu. Gal geresnė trasa bus, nes jau čia. Po visko įsivalus. Čia įdomiau dar netgi. Alina, varom į nori. Ar jūs nevarom? Nu, varom tada į šitą pusę į nori. Gerai su tuo malūnsparniu kalą, ne ten? Kalnuos. Kažkokį tokį kabo pasir, tam bum, sprogs. Bet tai dėl ko pas tave limpa, aš nesuprantu. Ar girdi? Palabi, ištrauk. Pas tave batai, matai, tokie nelygus, dėl to ar limpa. Gerai, dė. Nu. Ai, kalvydai iš šono, tai. Tavo vieną kartą atgremš normaliai reikia ir tada nelis. Lievi bat. Dėkai, varo. Varo. Kita pusė. Donatui tau pagaliukų reikia. Nu, Donatui, bet pagaliukų. Nu, varom dar. Laukiam šitą grupę, praleidžiam. Nu, menam. Šitai, anglai. Anglai galiai.